savaitės tema. FM 99. Studijoje prie mikrofono Liudas Armanauskas, savaitės temoje, bičiuliai, šiandien pakalbėsime apie pramonę. Mūsų studijoje šiandien vieši Astra LT vadovas Vaidas Liesionis. Labą dieną, gerbiamas Vaidai. Gerą dieną. Malonu matyti, praėjusią savaitę pabaigoje surengėte spaudos konferenciją, pristatote naują tyrimų priemonę, kuri atsirado, bet mūsų pokalbį norėčiau pradėti galbūt nuo kiek paprastesnio dalyko. Pirmas ketvirtis šiais metais baigėsi, ką prognozuojate, kokios ekonomistų prognozės, jie sako, jog Lietuvos eksportas po truputį atsigauna, pramonė taip pat pradeda lengviau kvepuoti, kaip kvepuoja Astra. Na, pirmas ketvirtis pas mus baigėsi prasčiau negu pernai, bet tai netrodo, kad būtų kažkokie labai blogi signalai rinkoje, nes kaip projektinė įmonė esam ir negaminom jokios serinės produkcijos, tai visą laiką būna tokių up and down. Bendrai šiuo metu užsakymo portfelis yra labai normalios sveikos sudėties, pakankamo dydžio ir manom, kad šie metai turėtų būti pakankamai įdomus. Per paskutinius turbūt paėmus galbūt 10 metų mes turėjom tokį kasmetinį organišką kilimą, tai yra nebuvo niekados revoliucijos, bet buvo toks po 5, po 10, po 15% prieaugimas, atitinkamai ir 23 metus užbaigėm neblogai, mes patenkinti rezultatais, tai buvo maždaug paaugimas nuo 25 su trupučiu iki 27 milijonų eurų. Nors irgi metai pernai prasidėjo, taip atrodė, nu, dviprasmiškai, atrodė ir yra gerų blogų signalų, bet šiandien dienai bendrai vertinčiau, kad rinka yra pozityvi, nesimato kažkokių kritimo ženklų, sakyčiau, kad turbūt yra rinkoje šioks toks laukimas, kadangi pradės mažėti ten tos centrinio banko palūkanos, bet mūsų sektoriui tai nėra gal taip jautru. Žinau, kad baldininkai stebi, vat, kada nustoja aukt palūkanos, tai vartojimas jau stabilizuojasi ir pradeda didėti, kuomet jos auga, vartojimas krenta. Mes negaminam tos vartotojiškos prekės, todėl tas business to business požiūrį žiūrint yra toks ilgesnis požiūris. Bet kuriuo atveju aš manau, kad šie metai Astrai bus pakankamai pakrauti ir linksmi. Mes apkrausim savo, jau dabar esam apkrovę savo naują technologiją ir turim tokių pakankamai įdomių užsakymų. Tame tarpe vienas užsakymas, kurį turim į Danijos karalystę, yra turbūt antras pagal dydį per Astros istoriją, pagal jo apimtį. Ir toks įdomus pagal reikalavimus, techniškai tikrai išpildomas. Smagu, kad Danai pasirinko mus ir čia sužaidė mūsų turimos naujos technologijos, kurias ne tik aprašyt galim, bet gyvai parodyti, jos įdiktos, jos veikiančios, nauja mūsų gamybinė bazė. Na štai, apie naujas Vaidai technologijos norėčiau su jumis šiek tiek detalizuoti, nes, na, be jokios abejonės, norint išlikti rinkoje konkurencingais, tos naujos technologijos, o jos žengia į priekį tikrai greitai, reikia ne tik pagaminti, reikia ir kontrolę atlikti, na, pagaliau tam tikrą garantiją turi būti ir užsakovui, ar ne? Tai štai, kokioje savo gamybos sferoje daugiausia naujų technologijų jūs dabar įdėkite. Gynėjat. Tai turbūt viena iš jų būtų ta, apie kurią, kaip minėjot, reiškia, per BNS konferencija buvo šiek tiek pristatyta. Tai pernai metais startavom su vienu projektu, kuris buvo iš dalies finansuotas Lietuvos vyriausybės, iš dalies Norvegijos vyriausybės, tai yra vadinamas Norway Grant priemonė. Jinai susijusi su įmonės procesų skaitmenizavimu ir tie procesai tai yra tiek organizaciniai, tiek techniniai. Galbūt įdomiausia priemonė, kurią dėgiam pagal šitą finansavimo, sakykim, programą. Programa buvo tokia pakankamai gerų finansavimo intensyvumo pasižymėjo, 60% išlaidų padengia būtent vyriausybė kartu su Norvegijos finansiniais mechanizmais ir 40% pati įmonė. Tai susijusi su suvirinimo siūlių patikra fazinių gardelių ultragarso technologija. Kas tai per dalykas yra? Na, skamba taip šiek tiek miglotai, dar ten ultragarsas suprantama, o tos jau dalelės čia jau ko gero kažkas tai sunkiau suvokiama. Turbūt labai paprastai galima pasakyti taip, kad suvirinimo siūlių mes virinam tikrai dešimtis ir turbūt šimtus kilometrų per metus. Absoliuti dauguma tų siūlių, kurios galima automatizuoti, yra sėkmingai automatizuotos ir suvirimos automatiniais metodais. Negana to, suvirimo metu jos yra kiekviena siūlė tiek, reiškia, virinimo metu, tiek po jo yra nufilmuojama,
Jeigu yra 5 praėjimai, tai įrengimai filmuoja visus 5 praėjimus. Kiekvieno praėjimo metu įrašoma per 20 elektrinių ir mechaninių parametrų. Tai yra ten pastumos greitis, vėlos greitis, srovėjai tampa ir taip toliau. Kad būtų galima turėti atsekamumą ir įrodymą, jog tie parametrai būtent tokį naudoti, kokį nustatyti, negana to reikalinga laboratorija, kuri tikrina siūlės neardomos kontrolės metodais. Tai jeigu mes einam pas gydytoją ir mus daro ultragarsą, tai kažkas labai panašaus, reiškia mus tam tikrais akustiniais metodais. Ultragarsas yra vienas iš tų fizikinių, aš kaip inžinierius mechanikas, jį gana gerai suvokiu tą metodą. Tai ultragarsų galima suvirimas siūlės klasikinių ultragarsų tikrin nuo 8 mm storio. Kadangi mūsų praktikui daug yra žymiai mažesnių storių, tiesiog tas metodas nėra pritaikytas, technologija, kaip sakyti, jo neužkabina, neleidžia patikimai tikrinti. Ir tada mes turim tikrinti kitais metodais, vienas iš jų populiarus ir gerai išdirbtas, įmonėje įdiegtas senai, yra rentgeno metodas. Rentgenu, liktai viskas aišku, galim tikrinti bet kokius storius, bet rentgenas turi apribojimų. Jeigu mes turim, sakykime, eiti pas gydytoją, įtarėm, kad lūžo kaulas ar kažkokia kita reiškia bėda yra dėl ko mus šviečia, tai mes suprantam, kad ta patalpa yra specialiai apsaugota, švino plokštėm ar tai kitom apsauginėm priemonėm, kad spinduliuotė neišeitų iš ten, kur jos, sakykime, kurie negalima išeiti, nes ilgalaikė spinduliuotė pavojinga sveikatai, arba reikia apsaugoti atstumų, tai reiškia, sakykime, sąlyginai už 100 metrų ta spinduliuotė jau yra nepavojinga. Gamybos metu mes suvirinom vieną siūlę, turim virinti iš karto antrą, neišeina, kadangi darbo metu yra žmonių aplinkui ir neįmanoma užtikrinti apsaugos. Įmanomos tam tikros švino plokštės, mes jas įsidėgė, bet tai yra baisiai nepatogu ir bet kuriuo atveju trukdo darbą. Ir būtent mažesniems storiam tinka šitas metodas. Čia inovatyvu, nes tas metodas iki šiol praktiškai nebuvo naudotas naujų gaminių gamybai. Jis yra gerai išdirbtas, pavyzdžiui, aviacijoje. Lėktuvas praskrido tiek valandų, ir tam tikram mazgui reikia patikros. Yra griežta procedūra, patikrinai, gavai, išvada, aišku. Tuo tarpu naujų gaminių pakankamai inovatyvų, dažniausiai, kaip minėjau, tai yra inspekcinės patikros po eksploatacijos kažkokio periodo, bet dar įdomiau, kad mes panaudojame austenitinių nerūdinčių plynų suvirinimui. Tai iš principo kanadiečių pagaminta sistema, kurią diegia kartu su Visagino atominės elektrinės laboratorija, su Dekros laboratorija, ten specialistais, čia kantrybės nemažai reikėjo, bet iš principo išlieka pilnas atsekamumas, kad matoma ta siūlė, ją gali stebėti ten per atstumą, tikrint specialistas ir panašiai, tiesa labai išauga reikalavimai defektoskopininko kvalifikacijai. Tai štai apie tą kvalifikaciją, mes kalbame apie inovacijas, bet nori, nenori tas inovacijas, juk turi valdyti tie patys žmonės, Astra LT, darbuotojai ir daugelis įsivaizduoja, kad na, Astroje tai kaip buvo, sėdė suvirintojas ir ten tas talpas virina, ar ne, bet pasirodo, kad inovacijos irgi atneša ir naujų reikalavimų, mes su jumis esame jau kalbėję apie tai, kad dabar ypatingai vertinami tie žmonės, kurie vienu metu gali turėti ne vieną, o 3-4 kompetencijas, tai štai, žmogus, kuris turėtų dirbti su šia nauja inovatyvia technologija, jis irgi turėtų būti ko gero ne iš gatvės ir ne pirmus metus dirbantis Astroje. Nešventi puodus lipdo. Iš tikrųjų, vat, teisingai sakot, suvirintoje sėdi ir virina. Taip ir yra, šiandien dienai žmogus sėdi ir virina. Tiesa, didžiausia siūlių kiekį suvirina ne suvirintoje, o suvirimo operatorius. Ir kas tai yra suvirimo operatorius darbo vieta, aš labai dažnai mėgstu atvesti svečius parodyti. Ir liūdai, iš tikrųjų, jinai kažkuo panaši į jūsų darbo vietą. Tai jūs dabar prieš akis turit, matau, 3 ekranus. Mūsų suvirimo operatorius taip pat turi ir nemažesnius. Ir ten yra ir vaizdo įrašymas atskirų siūlių, ir eilės parametrų, ir pultas tikrai nemažesnis negu jūsų. Tai yra nemažos kompetencijos ir jas reikia ugdytis patiems kartu su įrengimo gamintojais, su tiekėjais. Šiuo atveju defektoskopininkas turi būti specialiai sertifikuotas žmogus ir tam reikia turėti kvalifikaciją, tai mokymai trunka, sakykime, grubiai daugiau negu mėnesį laiko įvaldyti tą fazinių gardelių defektoskopijos principą. Manom, kad jie eina labai sėkmingai, iš principo jie yra baigti ir dabar jau su tikrais, reiškia, bandiniais pradam dirbti, bet teorinis kursas pakankamai, sakykime taip, tikrai ten reikia ir išsilavinimo, ir matematikos, ir fizikos žinių,
ir pakankamai gilių žinių, nes suvokt, suprast, jeigu mums tikrina, sakykime, ten inkstus echoskopiją, tai irgi tikrina specialistas, kuris išmokęs, kuris daug metų praleidęs, sakykime, studijuodamas ir praktiką gydamas. Čia kažkas labai panašaus, bet nežiūrint to, mes turėsim metodą, kuris leis visiškai šalia, vienas žmogus tą talpyklą toliau gamina, o kitas jo siūlė tikrina ir be jokių spinduliuočių. Na štai, Vaidas mums papasakojo bent jau suprantamais žodžiais, kas tai yra. Ir tai inovacijų, ko gero, ir šiais metais ir ateityje jų darbus, ar ne, nes pasaulis keičiasi, reikalavimai, ko gero, irgi keičiasi, Vaidai, bet norėčiau šiek tiek pasukti mūsų pokalbį kitą linkmę. Mes dabar kalbame apie tai, jog ir tai kalbos visame pasaulyje ir Europoje gynybos pramonės, saugumas, kas yra labai svarbu ir karinės pramonės, ko gero, technologijos, jos bent jau iš senų laikų, tai pirmiausia buvo karinė pramonė, o po to visą tai pritaikyta būdavo masiniai gamybai, na ir išradimai, nes ten dideli pinigai, ten reikia tų inovacijų. Štai Astra LT, jūs matote kažkokią galimybę galbūt tą gynybos pramonę stiprinant. Aš nesakau, kad jūs vietinius pradėsite gaminti, tegul tai vokiečiai Rheinmetall daro, bet vis dėlto tame bendrame gynybos pramonės stiprėjimo ir pinigų skirimo etape matote tam tikrų galimybių ir Astrai? Na, bendrai mes save pozicionuojam ir tikrai tikim, kad taip iš tikrųjų yra, kad Astra LT yra talpyklų ir slėginių intų gamintojas. Ir ta talpykla gali būti labai įvairiai, gali būti maišyklė, gali būti ten kažkokia ta izoliacija ir krūva kitokių elementų. Bet gali būti ir kuras. Kai skrendam propelerinių lėktuvų, tai mes sakom iš principo, tai kažkas labai panašaus, kadangi panašu į cilindrą, į talpyklą ir maišyklės yra tik jos išorė, yra paprastai pas mūsų viduje būna. Taip jokavom, iš tikrųjų mes talpyklas ir slėginius indus gaminam labai įvairių paskirčių. Ir šiandien dienai tikrai mes turim ir netgi esamų metų užsakymų iš sakykime, klientų, kurie yra sprogmenų gamintojai. Tie sprogmenys gali būti naudojami įvairiom paskirtim, tai ir kalnakasyba, ir karo pramonė be abejo. Ir esam dirbę ir su viena lietuviška valstybinė įmonė, kuri gamina sprogmenis prieš kelis metus ir, sakyčiau, labai sėkmingai. Ir tuo pačiu jau eilę metų dirbam su viena skandinaviška įmonė, kuri gamina sprogmenis ir šiuo metu be abejo jie taip pat mato suaktyvėjimą. Tai taip tiesiogiai sakyčiau, kad šiandien dienai mes neturim planų patys kurti ir projektuoti ginkluotę. Labai tikėtina, kad mes galėtume būti tam tikrų įmonių, to paties Rheinmetall ar kitos, kažkokių tai komponentų gamintojai, nes esam, manau, kad pakankamai kompetitinga metalo apdirbimo įmonė ir turinti nemažai technologijų, tačiau mes galim būti ir to paties lietuviško sviedinių gamybos fabriko statybos atveju, mes galim būti labai sėkmingai įsitraukę kaip technologinių dalių tiekėjai, tai reiškia talpyklų, kurios skirtos bus ar tai birioms medžiagoms, ar tai skistoms medžiagoms, ar tai kažkokiam kūrui, tai gali būti labai įvairi paskirtis, nes Astros LT produkcija, jeigu prasideda nuo labai paprastų dalykų, nuo maisto ar ten alkoholio, ar tai kokio tai atliekų perdirbimo, tai keliauna iki radioaktyvių atliekų saugojimo konteinerių ar kitos įrangos, kurios yra ir Lietuvoje, ir Prancūzijos keliose įmonėse, būtent radioaktyvių atliekų perdirbimo arba saugojimo sumontuotos ir panašu, kad ir šiuo metu turim tokių ateinančių užsakymų iš tos ryties, tai manyčiau, kad mes vis tiek išliksim talpyklų ir slėginių indų gamintojai, tačiau labai tikėtina, kad tarp mūsų talpyklų ir slėginių indų panaudojimo paskirties atsiras ir daugiau karinės pramonės. Vaida, jūs minėjote, kad štai užsakymas jau iš Skandinavijos, rinkos keičiasi ar ne? Aš suprantu, kad nemažą dalį jūs savo talpyklų eksportuojate tiek į Skandinaviją, tiek į Prancūziją. Na, Prancūzija mums daugiau asocijuojasi, ko gero, su maisto pramonė, vynai ir visa kita, bet iš esmės keičiasi rinka ar ne? Ieškote naujų galimybių, naujų šalių, kurioms irgi būtų reikalinga jūsų produkcija? Tai Ar rinka keičiasi, tai toks klausimas, sakykime, galbūt retorinis, jinai niekad nėra stabili, niekad nestovi vienoje vietoje. Nustebinsiu, bet į Prancūziją mes iš principo ne vyno pramonį turbūt nebesam pardavę ir paprastai mes ten parduodam, pavadinkim taip, didesnės pridėties vertės technologijom, tai dažniausiai tai būna chemija arba farmacija.
Tai farmacijos atveju ir šiuo metu turim užsakymą, kurio bendra vertė ten apie 2 milijonus eurų, šiek tiek galbūt daugiau, taip pat chemijos pramoniai. Ir sakyčiau, kad bendra transformacija rinkos be abejo yra. Juk jeigu paimsim 10 metų atgal, mes parduodavom ženklę dalį į Rusiją. Šiandien dienai mes neturim absoliučiai jokių, totalus nulis. Karui prasidėjus mes turėjom 2 talpyklas, užsakytas iš kliento, kuris yra Rusijoje prie Suomijos sienos. Tai buvo kiaušinio masės talpyklos, kurios buvo parduotos pagal iš ankstinę sutartį, kur ir buvo. Jos buvo tik pakeistos mokėjimo sąlygos į mums saugės, kur praėjom visas tas sankcijų patikras, tai dienai galiojusias. Ir žodžiu, tai buvo paskutinė sutartis, reiškia, prasidėjus karui nebuvo sudaryta nė viena sutartis, nei tiesiogiai, nei netiesiogiai, nors yra masė pasiūlymų, tie patys buvę klientai ateina įvairiom, sako, mes čia sukursim, ne, mes toj vietoj nesivelsim. Tai atsakymas, kad čia jau rinka pasikeitė. Tačiau reikia pasakyti, kad prieš karą mūsų rinka Rusijoje sudarė maždaug 3-5%. Tai nebuvo labai ženkli dalis. Taip, šiandien dienai galiu pasakyti šiokią tokią, galbūt irgi inovaciją pardavimų prasme, pristatėm pirmas 4 talpyklas į Sakartvelą, į Gruziją. Detaliai patikrinom, ar tai tikrai įmonė yra Gruzijoje, reiškia, ir paskutinis patikrinimo etapas buvo, kad mes patys su savo transportu nuvežėm į vietą, įsitikinom, kad tai yra tikrai vyno darykla, kad tai tikrai yra šlaite Kachetijoje, kur puikiai auga vynogės ir šlaitas yra pietinis ir turim masę nuotraukų ir taip toliau, tai kviečia būtent tie gruzinai, arba tik reikėtų dabar sakyti, Kartvelai apsilankyti ir sako, kad ten labai stipriai stovi bulgarų gamintojai ir italų gamintojai. Su bulgarais yra įvairių klausimų, su italais greičiausiai galima konkuruoti. Taip, tai nebus revoliucija, bet tai gali būti rinkos evoliucija ir mes ją visai žiūrim pozityviai. Ukraina. Ukraina kariauja be jokios abejonės ir žinau, ir jūs, ir įmonė, ir jūs asmeniškai daug prisidedate prie tos pagalbos, bet matote tam tikrą galimybę. Aš suprantu, kad karui baigiantis, o jis anksčiau ar vėliau vis tiek pasibaigs, Ukrainai reikės milžiniško kiekio visko. Ar taip toli galima žvelgti į ateitį? Sakyčiau, kad jau dabar reikia ir, tarkim, pernai metais mes, aš tiksliai nepasakysiu skaičių, bet manau, kad galbūt apie 400 tūkstančių eurų turėjom pardavimus į Ukrainą. Ir reikia suprasti taip, kad labai didelė dalis maisto pramonės buvo būtent tam rytiniam ir pietrytiniam Ukrainos regione. Tai tiek Zaporožės, tiek Donetskos srity labai daug pramonės. Aš 2003 metais pradėjau dirbti įmonį, buvau inžinierius konstruktorius ir projektavau ir tai dienai, ir iki šios dienos turbūt masiškiausiai gamintą Astroj talpą. Tai buvo talpyklų 154 vienetai po 16 kubinių metrų skirto alkoholio pramonį, ten keli skirtingi išpildymai, bet iš principo ta pati talpykla ir jos buvo nuvežtos prie Charkovo. Ta įmonė randasi tokioje gyvenvietėje Malinovka ir pati gyvenvietė buvo užimta Rusijos kariuomenės. O pati įmonė randasi šiek tiek šalia, ten vandens grėžinys yra ir jinai, kaip deep state žemėlapį žiūri, nebuvo užimta, jie buvo tiesioginiai pataikymai, pusė jo sugriauta. Ir į mūsų visai nesenai, nu, pernai metų gale kreipėsi būtent iš tos įmonės, jinai šiek tiek vėl veikia. Kreipiasi ir jie planuoja, kiek tai manoma statyti, aišku, ten frontų linija yra už 40 km, klausimų labai daug, kol kas niekas ten nepajudėjo, bet nežiūrint to, pernai mes turėjom sėkmingų projektų į Lvovą ir į Kijevą, taip pat patys pristatėm talpyklą su savo nuosavo transportu iki pat Kijevo ir sakykime, labai didelės tarp kitko. Ir reikia suprasti, kad labai daug tos pramonės sugriauta, o vartojimas, sakykime, Ukraina šiandien dienai galbūt, nežinau, 10 milijonų mažiau populiacijos turinti šalis negu prieš karą. Bet pramonės, maisto pramonės sugriauta yra žymiai daugiau negu 10%, negu 10 milijonų. Todėl iš principo manau, kad tai nepaprastai didžiulė rinka, kur be abejo viską apmokės, sakykime, tas vakarų pasaulis, tai tiek Europa, tiek Jungtinės Amerikos valstijos, bet tas atstatymas įvyks greičiau negu galime įsivaizduoti. Ir
Labai tikiuosi, kad tai bus labai greitai. Noriu įsitikėtis. Šiandien noriu padėkoti mūsų studijoje viešėjo Astra LT generalinis direktorius Vaidas Liesionis. Mes pakalbėjome ir apie naujas technologijas, ir apie naujas galimybės. Na, tikėkime, kad tomis galimybėmis pasinaudosiu tie žmonės, kurie galbūt mato savo perspektyvą štai talpyklų gamyboje. Ką gali žinoti? Nes keičiasi ne tik technologijos, Vaidai, keičiasi ir žmonės. Ir vieni išeina į užtarnautą po ilsi kiti, ieško darbo vietose. Turite vis dėlto tam tikrą matymą, kokiu būdu įmonė gali būti matoma ir darbuotojų paieškos žemėlapį, jeigu tai yra aktualu jūsų įmonei? Tai, bet kuriuo atveju svarbiausia yra žmonės. Technologijos, aišku, kad yra neišvengiamas dalykas ir visais atvejais yra geriau tinginys su ekskavatorium negu darbštuolis su kastuvu. Bet kuriuo atveju pas mus dirba beveik 250 žmonių. Ir, tarkim, pernai metais mes turėjom žmonių kaitą, kaip ir paprastai, gana mažą, bet jeigu neklystų, 7 žmonės išėjo į pensiją, kurie įmonėje buvo išdirbę daugiau negu 40 metų. Nu, tiesiog yra žmonių, kurie dirba virš 50 metų. Tai logiška, kad kaita yra, jinai neišvengiama, čia jau ta vadinama natūralioji kaita. Tam, kad mes būtų matomi, tai stengiamės būti matomi ir per įvairias ten klasterinės programas. Esam 2 klasterių nariai. Stengiamės būti matomi per universitetus. Stengiamės būti matomi taip pat per profesinio rengimo centrą, kuris Alytuje yra ir mes patenkinti bendradarbiavimu su juo. Tikrai yra toks neformalus, o tikras ryšys. Ir sakyčiau, kad tos įdarbinimo, sakykime, problemos, iššūkiai, jos šiandien yra išsprendžiamos. Tai nėra taip, kad mes neturim žmonių ir galbūt, mano nuomonė, dažniau susiria su samdos problematos įmonės, kurios moka dėl savo veiklos specifikos, dėl kitų priežasčių mažesnius atlyginimus ir kur yra daugiau tų galbūt mažesnės kvalifikacijos žmonių, bet tiesiog atlyginimo klausimas pats iš esmės yra. Šiandien vis tiek rinka yra, nepasakyčiau, kad vien darbdavio, taip pat yra šiandien pakankamai daug įtakos svorio turi derybose darbuotojas. Todėl visais atvejais, kuo sukursim jam geresnės darbo sąlygas, kuo, jeigu ta patalpa, sakykime, kurioje jis dirba cechas gamybos, jis nėra naujas, jam yra 50 metų, bet jis yra švarus, jis yra nudažytas, jame yra geras apšvietimas, gera ventiliacija, žmogus nori tokioje darbo vietoje dirbti, bet jeigu jis ateina iš profesinio rengimo centro, iš universiteto ir pamato pajuodusias sienas, pajuodusias lubas, tas ketinės ar špižinės dar baisiau skamba, reiškia, grindis, kurios sumontuotas ten prieš 50 metų, jis nenori dirbti. Jisai tada važiuos, ten braškės vienais metais paskins, kažką kitą darys, o ta socialinė dalis svarbi. Viena iš tokių paprastų, bet tikrai pasiteisinusi labiau negu aš tikėjausi, tai yra žmonių maitinimas. Pietų maitinam žmonės įmonės sąskaitą. Tą darom jau turbūt 5 metus ir tikrai tos šiuolaikiškai rinktos valgyklos, tie žmonės susitinka, jie pavalgo per pusę valandos, to užtenka, nes niekur nereikia eiti iki kažkokios degalinės, ten šalia Ulonų gatvėje arti valgyklos nebėra. Tai vėlgi, kas sumuštinį valgo dabar komfortabiliai, tikrai patogiai, tikrai šiuolaikiškai, pabendrauja kartu, pasišneka. Susipažįsta galų galę, sako, ir tu čia dirbi, nes tu kitam sekė, aš tavęs nematęs esu. Taip kad aš manau, kad esam kažkiek matomi, ar galim geriau visados, taip, yra ką veikti, kad būtumėm dar geriau matomi, bet to matymo, kokį dabar turim, pakanka, kad neturėtumėm kažkokių esminių bėdų su darbuotojų stygiu. Kai, šiandien, Vaidai, noriu padėkoti, kad suradote laiko ir atvykote į radio stoties FM99 studiją. Man buvo įdomu išgirsti ir apie dabartį, ir svarbiausia apie perspektyvas, nes vis dėlto esate seniausia dabar veikianti mūsų mieste įmonė, senesnės nebeliko. Neužilgo 100 metų. Taip, tas neužilgo kada? 29 metų. Na štai, beliko 5 metai, ką tai reiškia? 5 metus išdirbsite dar įmonės vadovo poste? Čia klausimas toks, aš tikiuosi, kad taip. Ačiū Jums, dėkui. Dėkui už Jūsų mintis. Radio stotis FM 99. Šios savaitės tema.